Gražiausią NKL Viking Loto ketvirtfinalio epizodų dešimtuką pradedame su Kalilu Tomasu, kuris pakabintą kamuolį efektingai pasiunčia į krepšį. Po Aurimo Urbono rezultatyvaus perdavimo. Devintoje vietoje liko Neptūno dublerių polės Nojus Mineikis, kuris pataiko svarbiausią rungtynių metimą ir savo komandai padovanoja vieną iš dviejų pergalių prie Šakių Vytį. Aštuntoje pozicijoje liko Sibeti žaidėjas Laima Sorilį, kuris pats perima kamuolį, o greitoje atakoje galingai jį sugrūda iš viršaus. Dvyliktasis jo taškas. Pasigrožėkime ir dar kartą. Septintoje vietoje atsidūrė fantastišką metimą pristatantis Gargždų vedlys Modestas Kumpys, kuris aidint kėlinio sirenai smeigė itin tolimą tritaškį. Šeštoje vietoje įsitaisęs šilutiškių polėjas Justinas Tayloras greitajame puolime išnaudoja komandos draugo atidarytą koridorių ir skraido virš lanko. Penketuką pradeda Telšių atstovas Tomas Danavičius, kuris prasiveržė pro galinę liniją ir galingai sugrūdo kamuolį į krepšį viena ranka. Ketvirtoje vietoje likęs klaipėdietis Matas Vaitkus pats perėmė kamuolį, o po varžovų krepšių tradiciškai pademonstravo savo šuolio galimybes. Matas Vaitkus galbūt šiuo dėjimu šiek tiek pažadins ir savo komandos draugus dar kartą. Trečią poziciją užėmė Sūduvos Mantingos centras Šarūnas Beniušis, kuris įsibėgėjo nuo tritaškio linijos, o po krepšių nepaliko jokių šansų gargždiškiams. Antroje vietoje likęs Dovydas Romančenko Šakiuose iš pradžių apgavo Darjušą Lavrinovičių. Po krepšių sunaikino ir Kšištofo Lavrinovičiaus gynybą, bei sukūrė fantastišką epizodą. Gražiausio ketvirtfinalio epizodo autoriumi tapo jau matytas Beniušis. Dvikovoje su Gargždais aukštaūgio kelyje pasimaišė varžovas, tačiau centras jo nepabūgo ir įspūdingai sugrūdo kamuolį iš viršaus.